Labas, sveiki sugrįžę į mano kanalą. Tai šis video yra antra dalis mano praeito video apie tą serinį žudiką, kur pasakojau jums apie Luis Alfredo Garavito. Nes būtent praeitoj dalyje aš pabaigiau kažkur, kad jisai vis žudė tuos vaikus, bet niekas jau nesučiupo metų metus. Ir kad jis laisvai galėjo daryti savo visus nusikaltimus, nes jis net nebuvo įtariamasis. Kad niekas net nežinojo, kad apskritai kažkoks serinis žudikas, kuris grobia ir žudo vaikus ir kankina juos ilgas valandas ir viską egzistuoja. Vienu žodžiu, tai šiandien bus ta visa antra dalis. Bet prieš man pradedant šitą video, nepamirškit paspaus like mygtukus ir prenumeruot mano kanalą, nes jau tiek nedaug trūksta iki 11 tūkstančių. Nors gal dar ir gana daug, nes dar trūksta apie 500, man atrodo, žmonių ar kažkas tokio. Bet vis tiek aš žinau, kad mes galim tai padaryti. O dabar šokim į šį video. Taigi šiek tiek, tiesiog labai trumpai priminsiu, ką aš pasakau jums praeitam video. Tai aš jau teigiau, kad Luis Alfredo Garavito iš pradžių prisiviliodavo savo aukas, kad tos aukos jūs dažniausiai būdo berniukai, buvo kelios mergaitės, bet visą laiką įtraukė maži vaikai. Tų vaikų amžius kažkur buvo nuo 8 iki 16 metų, kai kada jaunesnė. Ir kad iš pradžių pats Luis, jisai tik tai priviliodavo vaikus ir juos užpuldavo seksualiniu būdu, juos kankindavo, bet tuomet tiesiog paleisdavo. Ir tada ieškodavo naujo vaiko. Ir nuo 1980 iki 92 metų jis jau buvo užpuolęs 200 skirtingų vaikų, būtent seksualiniu būdu. Ir niekas net neįtarė, kad jisai tai daro, ir niekas apskritai jo neieškojo vien dėl tos priežasties, kad tie vaikai, kuriuos jisai užpuldavo, jie buvo kaip ir gatvės vaikai, arba vaikai iš neturtingų šeimų, ir tiesiog jie niekam nerūpėjo, ir dėl to jis galėjo daryti bet ką, ką jis tik tai norėjo tiem vaikam. Tuomet pasakiau, kad nuo 92 metų pats Luis, jisai susiprato, kad jisai dabar nori dar ir nužudyti vaikus, kad jam vis dėlto neužtenka to dalyko, kad jis ir taip jau sugriauna tiem vaikam gyvenimą ir juos kankina sadistiniais visokiais būdais, bet dabar jisai nori dar juos ir žudyti. Tai būtent 92 metais jisai įvykdo pirmą savo žmogžudystę, bent jau jisai taip teigia, tiksliai negaliu pasakyti, nes tikrai niekur neradau informacijos, ar jis buvo anksčiau kažką užpuolęs, bet jis teigia, kad 92 buvo pirmas kartas. Ir tuomet nuo to laikotarpio tiesiog puldavo vis naujus vaikus ir niekas jau nepasigėdo metų metus, kad patėjo ir 93, ir 4, ir 6, ir 8, ir tiesiog jisai toliau galėjo žudyti Kolumbijoje pačioj. Kiek vėliau aš taip pat pasakiau, kad jisai persikėlė trumpam į pačią Venezuelą, tuomet į Ekvadorą ir kad tuose valstybėse jis irgi nužudė vaikų. Ir tiksliai nėra net žinoma, kiek jisai būtent nužudė pačioj Venezueloj ir kiek nužudė pačiam Ekvadorė. Bet teigiama, kad pačioj Kolumbijoje tas skaičius yra pats didžiausias. Ir tie visi žudimo būdai buvo labai žiaurūs. Aš jų dar kartelį nekartosiu, nes tiesiog labai žiaurūs. Tie, kas matė pirmą video, tai tikrai juos atsimnat, nes jie turėjo tikrai įsirikti jums stipriai jūsų galvą. O dabar pakalbėkime apie aukas, kurios buvo surastos kiek vėliau kaip išgyvenusios aukos. Jų nebuvo atrasta daug, buvo atrasta tik tai 3 ar 4 berniukai. Galbūt tie berniukai, kurie buvo tik tai seksualiniu būdu užpulti, galbūt jie tiesiog gyveno savo gyvenimą toliau, galbūt jie net nežinojo, kad kiek vėliau buvo pats Luis sugautas, nes jie kaip ir gyveno gatvėje, jie neturėjo jokių televizorių ar kažko tokio, ar tikriausiai net nemokėjo skaityti, tikrai jie net nežinojo apskritai, kad tikriausiai toks serinis žudikas yra ir tiesiog jie galvojo, kad tai galbūt buvo kaip ir kažkoks, nežinau, eilinis dalykas, kas nuolatos tokiem vaikam įvykdavo. Tai būtent vienas iš tų išgyvenusių aukų buvo 79 metais William Truliko, jo vardas buvo, ir tuo metu jam buvo tik tai 9 metukai. Ir teigiama, kad pats Garavito, jis užpuolė šitą vaiką vidurį miesto, kad jis priejo prie jo, jis iš pradžių prisistatė, kad jis yra kažkoks politikas, tuomet žinoma pasiūlė jam šiokį tokį uždarbį, bet kai vaikas jisai parodė šiokias tokias abejonės, jokies kaip ir nelabai norėtų atsiųsti šito Garavito, kad Garavito tuomet įsitraukė peilį. Ir tikriausiai niekas aplinkui nematė, nes jisai pasakė tam vaikui, kad tu nešauk ir kad vis tiek eisi su manim. Ir galiausiai šitas berniukas jis tiesiog ir nuėjo kartu su pačiu Garavito. Ir teigiama, kad kai jie atėjo į tą atokią vietą, kad Garavito pradėjo visokiais būdais jį kankint, pjaustyt, seksualiniu būdu išnaudot, mušt ir tiesiog jį kankino netgi 12 valandų iš vien, po lieto, visokiais būdais juo mėgavus. Ir
Šitas bent jau berniukas, jis išventėgė, kad garavito išvieniam kartojo, kad aš ten nužudysiu vėliau, kad aš ten nužudysiu ir kad jis taip pat dažnai juokdavosi iš manęs, kitaip šaipydavosi ir tiesiog buvo labai labai kaip ir laimingas. Bet teigiama, kad kaip pats garavito, kad jis šiek tiek kaip ir užmigo, nes jau kaip minėjau praeitam video, jis nuolatos gerdavo labai daug alkoholio, tai tikriausiai alkoholis suveikė ir kad kai garavito užmigo, šitas berniukas jisai pabėgo tiesiog nuo jo. Ir daugiausiai taip ir nesusidūrė su pačiu garavito. Tuomet kitas berniukas, kurio vardas buvo Karlosas Alberto, jam tuo laikotarpiu buvo tik tai 10 metukų, ir jis teigė, kad taip pat šitas garavito, kad priejo prie manęs, užkalbino, visas metodas vyko lygiai taip pat. Tuomet kaip ir prievartą nusivedė į atokesnę vietą, pradėjo visus dalykus daryti tuos pačius, ir beje šitam berniukui, jisai irgi atliko visokius siaubingus dalykus valandų valandas ir galiausiai, kaip pats garavito paklausė, ar tau patinka tai, ką aš tau ką tik padariau, pats berniukas jis teigė, kad jis ant tiek buvo persigandęs, kad jis tiesiog iš vien kartojo, kad taip, man labai patinka. Ir žinot ką, dėl to garavito jį paleido, nes jisai teigė, o labai gerai, man labai patinka, kaip vaikai atsako, kad jiem irgi patiko šitie visi dalykai, ką aš tau padariau. Ir jis tuomet teigė, kad tuomet susitiksim kitą savaitę, kad būk toj pačioj vietoj, aš ateisiu vėl. Ir pats garavito kažkaip patikėjo tuo berniuku, kad jam tikrai patinka tokie dalykai. Ir tas vaikas teigiama Karlosas, kad jis tuomet iš visos energijos jis jau pabėgo greičiau, tuomet pranešė tikriausiai kažkiem kitiem asmenim ir daugiau niekada nesirodė tuose vietovėse, kur turėjo pats tas garavito vėl ateit kitą savaitę. Tuomet kito vaiko vardas, kuris irgi išgyveno, jam buvo 16 metų ir čia buvo 90 metai ir jo vardas buvo Ferney Bernal Alvarez. Tai teigiama, kad jis nebuvo kažkoks benamis, kad jisai tiesiog pardavinėjo gaidžius kovai, kad jisai dirbo kartu su savo tėčiu ir kad pats šitas garavito irgi priejo prie šito berniuko, irgi jį užkalbino ir per prievartą irgi nusivedė šiek tiek toliau, tuomet jį surišo, irgi kankino ir teigiama, kad šį berniuką jis jau tikrai kankino, nes jis buvo subadytas 7 kartus būtent tuo atsuktuvo ir teigiama, kad pats berniukas nepaisant to, kad jisai buvo tiek stipriai subadytas, kad jam kažkokiu būdu pavyko išsilaisvinti rankas ir kad tuomet, kai pasitaikė pirmą atėjantį progą, kad jisai tiesiog pabėgo nuo pačio garavito. Ir tuomet jisai tikriausiai irgi bandė papasakyti savo tėvams, kad kas jam nutiko ir kad kaip maždaug tas žmogus atrodytų, bet niekas nepradėjo ieškoti šito garavito, nepaisant visų tų berniukų išgyvenimų. Ir pats garavito, kadangi niekas jo neieškojo, nors šitos raukos pabėgdavo kai kurios ir kai kuriem pabėgdavo įsigelbėti ir čia buvo atrasti tik tai keli vaikai, jų tikrai turėtų būti daug daugiau, vis tiek teisėsauga jo neieškojo ir net nebuvo jis joks įtariamasis ar kažkas tokio. Dėl to pačiam garavito jam buvo labai kaip ir nuobodu ir jis netgi kūrė planus jau būtent į 90-ųjų pabaigą, kad jis jau kai buvo 97-8 metai, kad jis teigė, kad aš kažką nužudysiu iš saugusių ir kad tai bus kažkoks masinis nužudimas ir gal tada kažkas atkreips į mane dėmesį, nes jeigu dirinks žmonės ir galbūt aš pagrobsiu tuos žmonės kažkokius ne jau elgetaujančius, bet galbūt kažką iš aukščiau, galbūt kažkokius turtingesnius žmonės, kad galbūt tada kažkas atkreips į mane dėmesį ir galbūt tada jau man bus netaip nuobodu žudyti visus šitus žmonės, čia jis bent jau taip teigė. Ir jisai beje kūrė ilgus mėnesius visą tą planą, bet labai gerai, kad tas planas jam neišdegė, nes kiek vėliau jisai buvo sugautas. Dabar pakalbėkime apie pačią pagaliau jau jo paiešką ir kaip jisai vis dėlto buvo sugautas. Tai iš pradžių pačiais 98 metais keli berniukai tiesiog žaidė futbolą, kai jie atrado berniuko kūną, jau tiesiog apirusi visą, tuo metu jie kreipėsi į policiją. Žinoma, buvo tas visas tyrimas, bet tuo laikotarpiu policijai kaip ir nelabai rūpėjo, kas tas berniukas, kad jie nedarė jokių DNR tyrimų, tiesiog apskritai nieko, taip, jie surado tą kūną, jie pamatė tie kaip ir tyrėjai, kad tas kūnas tikrai, kad tai nebuvo natūrali mirtis ir kad tas berniukas tikrai buvo nužudytas, bet kažkodėl niekam visiškai nerūpėjo tas vaikas, nes jie galvojo tikriausiai, kad jis kažkoks galbūt elgetaujantis vaikas buvo ir viskas. Bet tuomet už kelių dienų, lapkričio 15 dieną, kai buvo netoliese atrasta masinė kapavietė, kur iš pradžių buvo surasta 36 net berniukai, jų kūnai, kad visi berniukai buvo nuogi ir kad vienų berniukų kūnai jau buvo labai apirę, kitų dar nelabai apirę, kad tiesiog masinė kapavietė. Tuomet, kaip ir teisėsauga, jau kaip ir susidomėjo, nes ant visų berniukų buvo
kai jie buvo ištirti, buvo matoma, jog jie labai buvo ilgai kankinami ir, kaip jau minėjau prieš tai, ir jų lytiniai organai nupjauti, ir čia pilvas atpjautas, kai kurie be galvų, kad tiesiog visa scena buvo labai, labai, labai žiauri, kad tuomet jau jie susidomėjo, kad kažkas čia tikrai labai blogo dedasi, bet tuo laikotarpiu teisėsauga vis dar neįtarė Karavito, nes jie galvojo, kad negali būti, kad vienas žmogus galėtų tiek vaikų nužudyti, o jie buvo atradę dar tik 36 šiuo laikotarpiu. Kiek vėliau, savaičių bėgi, kaip jie apžiūrėjo didesnį teritoriją, jie atrado 44 iš viso kūnus, ir kiek vėliau, kai jie dar praplėtė visą tą teritoriją, jie atrado šalimais kaimyninę miestelį dar 27 vaikus, tiesiog masinė kapavietė, kad tiesiog vaikų kūneliai vieną šalia kito. Ir tuomet jau jie kaip ir pradėjo dar stipriau ieškoti to jau tariamo žudiko, tiksliau žudikų, nes jie galvojo, kad tai yra kažkoks kultas, nes jie teisėsaugo galvojo, kad kadangi buvo nupjaunamos galūnės ar galvos, ar tiesiog su daugybė durtinių žaizdų ir panašiai, kad tyrėjai galvojo, kad kažkokie buvo ritualiniai dalykai aukojami ir kad galbūt dėl to buvo atliekami tokie siaubingi dalykai perniukam. Ir vis tiek nieks neįtarė, kad tai buvo vieno žmogaus darbas ir kad galbūt mes jau turim dabar serinį žudiką. Dėl to tie vaikai, jie net ne visi buvo ir atpažinti, kad dauguma jų, jie tiesiog buvo eiliniai vaikai ir viskas. Kai kurie vaikai buvo atpažinti, galbūt kai kurie vaikai apskritai negalėjo būti atpažinti net su DNR pagalba, nes visų pirma buvo pas juos žemės drebėjimas ir tam žemės drebėjime buvo prarasta labai daug visokių įrašų. Pavyzdžiui, jeigu berniukas ir būtų lankęsis kažkada pas dantistą ir, pavyzdžiui, daris kažkas nuotraukas dantų ar kažkas tokio, kad buvo prarasta labai daug dokumentų, taip pat ligoninės dokumentų paprastų buvo daug prarasta. Ir dėl to daug berniukų tiesiog nėra atpažintų iki šių dienų. Galbūt jų tėvų, tarkim, sistemų nėra irgi DNR įvesta ir dėl to jie tiesiog nėra atpažinti iki šių dienų. Tuomet atėjo 99 metai, tai atmenkit, kad jau visi metai priejo nuo tų masinių kapavičių atradimo, bet vis tiek nieks jau nesulaikė. Taigi dabar jau 99 metai, vasario 6 diena, ir buvo rasti dar du nuogų berniokų kūnai, būtent cukranendrių šitam lauke. Ir tas laukas jis buvo apdegęs, nes kas įvyko būtent tenais, kad pats Garavito, kas užpuolė tuos du vaikus, jis dabar jau buvo pagrobęs du vaikus vienu metu ir juos kankino, ir galiausiai jisai tiesiog užmigo, kai jau jis nužudė tuos vaikus visas girtas, ir jisai, kadangi rūkė cigaretę, kai užmigo, jisai netyčia padegė visą tą lauką kažkokiu būdu, ir galiausiai buvo taip, kad pats Garavito, kad jis prabudo, jisai žiauriai įsigando, kad jau čia gaisras vyksta, ir kad jau tikriausiai atvyksta kažkokius pajėgos, gesinto viso gaisro, dėl to jisai nuogas tiesiog pabėgo iš tos įvykio vietos, kad jis paliko tiek savo tuos akinius, tiek batus, tiek rūbus, tiek kai kuriuos užrašus, kuriuos jisai turėjo su savim, kad tiesiog jisai nuogas pabėgo ir viskas. Ir kai teisėsauga šiuo laikotarpiu atvyko šitą nusikaltimo vietą, jie atrado tuos du berniukus, jie atrado tą visą milžinišką gaisrą, žinoma, ir jie atrado tuos visus jau daiktus, ir jie iškart galėjo supras, kad, pavyzdžiui, iš tų akinių tie akiniai nebuvo paprasti akiniai, kaip jau minėjau prieš tai, kad jie susiprato, kad tas žmogus, kuris nešiojo šios akinius, kad jisai serga astigmatizmo, būtent kairiai akiai, dėl to šitie akiniai buvo suformuoti būtent jam, ir todėl jie ieškojo būtent tokio žmogaus, kuris turėtų šitą akių ligą. Taip pat jie suprato iš jo batų, kad jis turėtų būti tas žmogus neaukšto ūgio, kažkur apie 1,63 m, galbūt 67 m. Taip pat, kad jisai turi šlubuoti su viena koja, nes pagal jo batus buvo galima nustatyti, kad jisai labai stipriai šlubuoja. Ir taip pat jisai, kadangi buvo palikęs tokį raštelį, o ant tokio raštelio buvo parašyta adresas. Ir tas adresas jisai buvo tos moters praeitos jos, kur pamenu praeitam video sakiau, kad jisai susipyko su ja ir po to jisai bandė ją pasmaukti ir teigė, kad aš tave irgi nužudysiu, bet galiausiai jisai to nepadarė ir tiesiog judėjo toliau savo gyvenime, kad buvo tas adresas įrašytas. Ir iš pradžių patys tyrėjai, jie vis tiek negalvojo, kad tai yra pats Luis Garavito, jie iš pradžių net nebandė atrasti to adreso, kad nuvykim tarkim į tuos namus, pasikalbėkim, kad galbūt Luis ten gyvena, arba tas įtarimas žudikas, kad jie visiškai nieko to nedarė, jie tiesiog apkaltino kitą vyrą, kuris buvo žinomas tą mieste, nes jisai buvo žinomas pedofilas, tai jo vardas buvo Pedro Pablo Ramirez Garcia, ir jie jį suėmė, ir jie teigė, kad tu nužudai šitus berniukus, ir kad galbūt tu esi atsakingas už tuos visus kitus berniukus, kuriuos mes radom, ir jis tiesiog buvo suėmtas, bet
Kai galiausiai buvo atrasti dar keli kūnai ir kai jau tas šitas Pedro buvo suimtas, tuomet teisėsaugos susiprato, kad vis dėlto tai nėra mūsų žmogus, kad tas žudikas vis dar yra laisvai ar žudikai ir kad mes privalom juos surasti. Taigi šiuo laikotarpiu prie visos teisėsaugos prisijungi dar vienas patyręs detektyvas, kurio vardas buvo Aldemaras Duranas. Tai galiausiai šitas vyras, jisai susivokė, kad mums reikia nuvažiuoti į tą adresą, kad tai tikriausiai labai svarbi informacija, mes privalom sužinoti, kas gyvena tam adrese, kurį mes radom. Tuomet jie, kai tenais nuvyko, jie pasikalbėjo su tą moterim, su tą jo ex, ir ta moteris pasakė, kad aš, žinoma, su Garavito jau nebendrauju ilgą laiką, nes jinai pradėjo pasakot apie savo būtent buvusius vaikinus, ir jinai teigė, kad mano paskutinis vaikinas ir buvo tas Luis Alfredo Garavito, bet kad mūsų santykiai iširo labai blogai, ir kad jis mane bandė pasmaugti, ir visą tą istoriją, bet jie teigė, kad pats Garavito paliko pas mane tą lagaminėlį. O žinu, tam lagaminėlį, kas buvo, visokie užrašai pačio Lui, kad ką jisai užmušė, kuriom datomsai užmušė, vaikų kai kurie rubeliai, kai kurie dokumentai su nuotraukom, jeigu vaikai turėjo dokumentus su savim, kartais kiti asmeniniai daiktai, kad tiesiog buvo tenais visas kaip ir jo trofėjų lagaminėlius, kurį jisai laikė ir kai jisai susipyko su savo tą buvusią ex, kad jisai pamiršo tą lagaminėlį kažkodėl pasiimti iš jos, o galbūt na, jam jau netidavė. Kad galiausiai teisėjai saugo, jie atidarė tą lagaminėlį ir jie tuomet susiprato, kad mes tikrai turim jau dabar įtariamąjį, pagaliau, tačiau buvo 99 netgi metai, kad galiausiai jie visą bylą susijėjo su pačiu Luis Alfredo Garavito, kad tikriausiai jis yra tas serijinis žudikas. Ir dabar jie jau pradėjo jį medžiot, kad jie nuvyko į jo tą namelį, kur jisai turėjo gyventi, bet tenais nebuvo jau ras, kad jie pradėjo ieškoti pačio Luis Garavito pačioj gatvėj, pačiose galbūtose buvusiose darbovietėse, bet tiesiog Luis kažkur pradingo ir niekas negalėjo jo atras, kur jisai yra. O tuo metu pats Luis, nežinau, ar jisai žinojo, kad jo policija jau dabar ieško, kad jis yra įtariamasis ar kamesmė, bet tikrai jisai nenorėjo sustoti ir jisai vis dar norėjo užpulti kitą vaiką. Tai galiausiai 99 metais, 22 dieną balandžio, jisai vėl gėrė daug alkoholio, kai jisai pamatė kitą berniuką. Tam berniukui buvo vos 12 metų ir jo vardas buvo Ivanas Sabogalas. Ir teigiama, kad jisai užpuolė šitą berniuką, vėl nusivedė tokią nevietą ir pradėjo vėl įkankinti ir privartauti. Kai galiausiai kitas benamis vaikas, kuriam buvo tuo metu tik 16 metų, jis išgirdo tuos visus riksmus ir jis ėjo link to garso, kai jis pamatė visą tą vaizdą, kas buvo daroma tam 12-mečiui berniukui. Ir jis nepabėgo šitas berniukas 16 metų, kad jis pasiėmė akmenis, nes jis neturėjo kito įrankio, su kuo galėtų apginti ir nuvyti tą serinį žudiką. Ir jis tiesiog iš atstumo pradėjo mėtyti tuos akmenis į patį Garavito. Ir žinoma, tai suveikė, kad Garavito iškart nustojo daris tą, ką daris, jis atsistojo ir jisai bandė kaip ir užpult patį tą 16-metį vaikiną, tuo tarpu pats tas 12-metis berniukas jisai įsilaisvino, atsistojo ir iškart pradėjo bėgti ir galiausiai tie du vaikai pabėgo ir kad galiausiai jie nubėgo iki artimiausios rančos, kuri buvo netoliese. Šiuo metu pats Luis irgi iš vien bėgo paskui juos ir jisai tikrai nenorėjo paleisti savo tos aukos. Bet teigiama, kadangi Luisas buvo labai labai girtas ir jau šiek tiek ir senesnio amžiaus negu šitie vaikai, dėl to jis negalėjo taip greitai bėgti kaip šitie berniukai. Ir galiausiai tie berniukai duja nubėgo į tą rančą, nubėgo pas tuos savininkus, iškart papasakojo, kas vyksta ir kad jūs privalot kviesti policiją. Ta būtent savininkai ir padarė. Beje, pats Luis, jis dar atėjo tą pačią rančą, nes jisai pamatė, kad berniukai nubėgo į rančą. Ir jisai dar kaip tik pradėjo meluoti, kad man reikia to vieno berniuko, ir jis vis dar bandė įtikinti tuos savininkus, kad jie atiduotų tą vaiką jam. Kad jis ant tiek buvo kažkoks, nežinau, nesveikas ir galvojo, kad jam vis tiek šitas jo planas išdegs. Kad galiausiai, kai pats Luis susiprato, kad jau policija pakeliojo, kad jisai pabėgo į artimiausius miškus, ir tenais laukė ilgas valandas ir galvojau, kad tikriausiai, nežinau, policija išvyks ir tuomet jisai galės išeiti kažkur toliau ir toliau pulinėti kitus vaikus. Bet jie, kaip pats Luis nusprendė, kad jisai nori išeiti iš tų miškų ir tikriausiai kažkur kitur keliauti, policija jį pasitiko ir tuomet pats Luis iš tikrųjų melavo, kad jau net nėra vardas Luis. Jisai taip pat susim turėjo kito vyro tapatybę, ką jisai ir padavė teisėjai saugai. Ir jisai teigė, kad jis yra kažkoksai tai politikas tenai su kažkokiu vardu,
bet pati policija tuo laikotarpiu juo visiškai nepatikėjo ir iš karto jį suėmė, nes jie teigė, kad mes žinom, kad tu esi tas Luis Alfredo Caravito ir kad tu esi įtarimas dėl daug, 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 daug vaikų nužudymų. Tai galiausiai jisai buvo suimtas ir kelias mėnesius jis iš vien neigė, kad jis yra tas Luis Alfredo Caravito. Nors viskas buvo akivaizdu ir akivaizdu visi įrodymai rodė prieš jį, bet jis vis tiek buvo įsitikinęs, kad jis nėra Luis ir vis bandė kažkaip dar vis išsisukti iš pačios teisėjai saugos rankų. Tai vieni iš tų įrodymų, kaip jau sakiau, jo akys, kad buvo išsiaiškinta, kad jisai turi tą ligą ir kad jisai būtent, kad jo ir yra tie patys akiniai. Tuomet buvo išsiaiškinta, jog jisai taip pat šlubuoja, kad jo ūgis yra tas pats. Liudininkai, tie berniukai paliudėjo, kad jisai tas pats vyras, kuris bandė juos užpult. Taip pat pagaliau buvo panaudota DNR, kad buvo paimta DNR nuo paskutinio aukų, kurios buvo rastos ir paimta pačio Louis DNR. Ir po kurio laiko atėjo atitikmuo, kad vis dėlto čia ir yra Luis. Ir jums įkelsiu tą video, kur buvo kaip ir jau tokia, kaip ir tas visas interrogation, kaip apklausa. Ir tas video yra labai trumpas, jeigu man jį leis įkelti, netai paliksiu apačioj. Kaip pats Luis, jis iš pradžių kalba, ir galiausiai jisai tiesiog palūšta ir pradeda šaukti ir verkti, ir tiesiog elgiasi, nežinau, kaip kažkoks mažas vaikas. Ir galiausiai jau palūšta, tiesiog įdomus video, kad galėsit jūs jį peržiūrėti ir pamatyti, kaip jisai būtent reaguoja, kai jau jis galiausiai susivokė, kad jisai vis dėlto neįsisuks nuo teisėjai saugos. Tai galiausiai, kai jisai jau prisipažįsta, kad taip, aš vis dėlto esu serinis žudikas, aš užpuldau tuos vaikus, ir kaip pats Luis Alfredo Caravito susiprato, kad jisai tikriausiai daugiau neišeis į laisvę, jisai tuomet nusprendė, kad jisai geriau padės teisėjai saugai, padės surasti tuos visus kūnus, ir mainais už tai jisai tikėjusi, kad jis galbūt bus paleistas anksčiau, kad galbūt jo ta visa bausmė bus sumažinta. Tai yra įrodyta, kad jis nužudė 138 vaikus, tai tikrai 100%, kad visi įrodymai rodo ir jį, ir buvo surinkta daug įrodymų ir tikrai yra patvirtinta. Bet pats Lui, jisai teigė, kad jisai nužudė apie 172 vaikus ir buvo tie kūneliai irgi rasti, bet tiesiog kiek vėliau pritrūko įrodymų ir dėl to nebuvo galima įrodyti. Bet dabar šio laikotarpio teisėsauga mano, kad jisai nužudė kažkur apie 300 vaikų, galbūt net ir daugiau, nes laikas nuo laiko vis dar būdavo, tarkim, kaulai rasti ir panašiai. Bet kiek vėliau mes taip pat žinom, kad jisai žudė ir pačioje Venezueloje, ir pačiame Ekvadore, o visos šitos aukos, tas 138, buvo būtent pripažintos pačiom Kolumbijoje. Dėl to tiksliai net nėra žinoma tas pats skaičius, bet kad jis tikrai yra labai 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 aukštas. Ir čia net nėra skaičiuojama tos, čia yra jau skaičiuojama tik tai nužudyti vaikai. Bet čia nėra įtraukta tie vaikai, kuriuos jisai užpuldavo, kad jisai iki nužudimų užpuolė dar apie 200 vaikų ir tiesiog juos sužalojo ir privartavo ir kitais būdais visai pelkėsi su tais vaikais. Kad tiesiog jis buvo siaubingas, šlykštus žmogus, kuriam visiškai niekas nerūpėjo, nei jis pats, nei vaikai tuo labiau, tiesiog visiškai niekas. Taigi iš pradžių, kai jisai dar nebuvo bendradarbiavęs su teisėsauga, buvo nustatyta, kad jisai, kad jo bausmė yra 1853 metai ir 9 dienos. Ir kad tai buvo ilgiausia kada nors paskelbta bausmė pačios Kolumbijos istorijoje. Bet taip, jie paskelbė šitą bausmę jam, bet pagal įstatymus tuo laikotarpiu jie negalėjo šitos bausmės jam duoti, nes tuo laikotarpiu pagal įstatymus maksimali bausmė buvo 40 tik tai metų. Kad nesvarbu, ar tu vieną žmogų nužudėjai, ar tu nužudėjai 200 vaikų ar dar daugiau, tu vis tiek maksimalią bausmę gautum tik tai 40 metų. Kad galiausiai jisai gavo tik tai 40 metų, bet kai jis susivokė, kad jeigu jisai padės teisėjai saugai atras tuos visus kūnus ir panašiai, ir bendradarbiaus, ir papasakos, ką jisai jam darė, kad galiausiai bausmė jam bus sumažinta, kas ir įvyko, kad galiausiai bausmė jam buvo sumažinta tik tai iki 22 metų. Jis nužudė beveik 200 vaikų tikrai, ir jis gavo tik tai 22 metus kalėjimo. Ir dabar yra 23 metai, ir būtent šitais 23 metais jisai gali pirmą kartą jau prašyti to lygtino paleidimų į laisvę. Ir jisai tą tikrai teigiai darys. Kad jau gali būti taip, kad šiais metais arba kitais metais, kad galbūt jisai išeis į laisvę ir tiesiog vaikščiks lyg niekur nieko ir vėl galbūt galės užpuldinti kitus vaikus.
Tai būtent pačiam kalėjime, kaip jam sekėsi. Tai teigiama, kad jisai buvo keliuose skirtinguose kalėjimuose, kad iš pradžių jisai buvo uždarytas pačio griežčiausio režimo kalėjime, bet jisai niekada, niekada nebuvo uždarytas su visais kitais kaliniais, kad jisai visą laiką būdavo vienas, nes teigiama buvo, kad jeigu jis būtų tik paleistas į bendrą visuomenę, jis iškart būtų nužudytas. Kad visi kaliniai tikrai būtų su juo susidoroję tą pirmą dieną, kada jisai būtų tik tai įdėtas į tą visą bendrą bendruomenę to kalėjimo. Dėl to jisai visą laiką būdavo vienas, visus šitus metus, jisai netgi neidavo į kiemą, jam nebuvo leidžiama eiti, jeigu jisai yra į kiemą, jisai būdavo uždaromas tokiam kaip ir narve, kad visiškai atskirai nuo kitų, kad jisai tuos visus metus niekada nebendrau su kitais kaliniais. Taip pat teigiama, kad jisai kalėjime dirbo tokius darbus, kaip, pavyzdžiui, darė antrankius, gamino auskarus, grandinėlės, kitus papuošalus įvairius, arba kartais dirbdavo pačioj virtuviai. Bet irgi virtuviai jisai dirbdavo ne tai, kad su visais kaliniais, bet jam, tarkim, būdavo duodamas tam tikras darbas ir jisai tada būdavo atskiruoju visai patalpoj ir dirbdavo tenais tik tai vienas. Vienu žodžiu, kad jisai buvo ir yra dabar visais laikotarpiais izoliuotas nuo visos bendruomenės ir visą laiką yra tik tai vienas. Jis beje teigė per savo tuos interviu, jisai yra davęs tik tai kelis jų ir mes apie juos taip pat pakalbėsim. Ir viena per interviu teigė, kad jisai tikrai teigė, kad jisai išeis į laisvę ir žinot, ką jisai teigė, kad jisai dabar pasikeitė, kad jis kabutėse išgėjo nuo viso to ir jis teigė, kad jau yra svajonė susituokti su moteriam. Ir padėti vaikam, kurie buvo nuskriausti, ne jo nuskriausti, bet kitų vyrų, tarkim, nuskriausti lytiškai. Jisai teigia, kad jisai dabar nori padėti tokiem vaikam. Jo, psichologiškai. Nežinau, aš tai netikiu ne vienu žodžiu, ką jisai apskritai sako. Ir plus su moteriam, kai jau moterys visiškai net netraukė, jisai visą šitą dainelę tą pačią sakė ir tuose psichiatrinėse, kai jisai buvo. Kad jos svajonė yra susituokti su moteriam ir turėti savo vaikų, bet jisai niekada to net niekada nevykdė, nes tai nebuvo jo tikras svajonės, tiesiog visą laiką tai visiems sakė. Ir dabar jisai irgi lygiai tą patį sako, kad jisai išeis į laisvę ir dar padės kitiem vaikam, kuriuos jisai irgi žalojo, aš tiesiog net negaliu patikėti jo žodžiais. Taip pat visuomenės pats atsakas, kai jisai buvo suimtas, visuomenė žinoma buvo pasipiktinus, kad kokio velnio jūs taip ilgai jau nesuimėt ir net neįtarėt, kad vaikai dingdavo tiesiog keliasdešimt per savaitę ir nieks nepastebėdavo tų vaikų, kad kame čia visa šita esmė, kad tuomet buvo bausmės griežtinta būtent po jo, jau kad galima gauti maksimum 60 metų kalėjimo, jau nebe 40. Tai dabar irgi pas juos Kolumbijoje, jeigu įvykta ir masinį nužudimą, tu vis tiek gali gauti tik tai 60 metų kalėjimo. Bet nors vienas toks geresnis dalykas, kas jam nutiko ir kas nors vienas dalykas, kokia karma jį pasigavo, kad jisai dabar serga vėžiu ir kad tas vėžys yra labai stiprus ir kad galbūt jisai net neilgai ryte gyvens, galbūt jisai net ir nespės išėti į laisvę, nes galbūt jisai mirs pačiam kalėjime, nes teigiama, kad jam kraujas yra perpilamas kiekvieną mielą dieną ir kad jam reikia daugybę ten visokių tiek vaistų gert, tiek kitų procedūrų lankyti, kad vienu žodžiu jisai yra tikrai blogoji situacijoje pats šitas garavyto. O dabar pakalbėkim apie tai, kai jisai buvo vieną kartą davęs interviu būtent. Jisai buvo davęs interviu tam teismo biologui, jo vardas yra Mark Benekė ir šitas Mark Benekė, jisai taip pat turi ir savo YouTube'ą, jisai yra vokietis ir jisai yra kalbėjęs su kitais žudikais, serijiniais žudikais iš viso pasaulio ir kad jis irgi būtent kalbino patį šitą Louis, nes pats Louis, kadangi jisai nebaigė mokyklos, jis kiek vėliau savo gyvenime teigė, kad jam buvo kaip ir įdomu sužinot, kodėl jisai taip darydavo, kodėl jisai puldavo vaikus, kad kas su juo negerai, kodėl jisai nejaučia jokių gailesčių, kad jam negaila visiškai nieko, kodėl jisai tiesiog taip apskritai darė. Ir kadangi šitas teismo biologas, jisai tuo laikotarpiu kaip tik buvo Kolumbijoje, jisai iškart pasiūlė, kad jisai galėtų jį kaip ir duoti jam interviu tą paimti iš jo ir kad jis galbūt galėtų jam pasakyti, kad ar jis turi tam tikrų ligų, kad kodėl jisai būtent taip elgėsi. Tai būtent pačiam Garavito buvo nustatyta, jog jis turi narcisizmo sutrikimą, psichopatiją,
depresiją ir taip pat psichozės epizodus dažnus. Vienu žodžiu, kad jis turi labai labai daug ligų, tai visų pirma pats Mark teigė, kad šitas serinis žudikas jis buvo ypač draugiškas. Ir jis teigė, kad tai yra vienas iš draugiškiausių žudikų, su kuriuo jam teko bendrauti per visą savo gyvenimą, netgi iki šių metų. Kad sako, aš kaip pasietėjau, jis buvo labai labai draugiškas ir tu tikrai negalėtum pasakyti, kad jis būtų tas serinis žudikas. Nes sako, jis tiesiog visą laiką buvo toks kaip ir ramesnio būdo, mielai su manim kalbėjo, buvo labai labai atviras, visiškai nesijaudino dėl visų detalių, kad jisai laisvai papasakojo ir apie tai, kai jisai nukirsdavo tiem vaikam pirštus ir po to susim nešiaudavosi ir kitus dalykus, kad jisai atliko, kad jisai visiškai teigiama, nieko nemelavo ir buvo labai atviras ir tiesiog ypač draugiškas, kad sako pats šitas teismo biologas, kad sako mane, jis labai net nustebino, kad kai aš tik su juo pradėjau kalbėti ir kad kai išgirdau, kad kaip jisai būtent bendrauja su manim, kad iš vis kaip jisai galėtų būti kažkoks serinis žudikas. Tai teigiama, kad jų pokalbis iš pradžių prasidėjo apie pačio kalėjimo maistą, po to perėjo apie žalojimo visas detalės, šiek tiek perėjo apie kitus serinius žudikus, nes kaip pats Mark užsiminė jam apie kitus serinius žudikus ir kaip pats Louis suprato, kad tie seriniai žudikai nužudė mažiau žmonių negu jis, tai jie iškart jam pasidarė kaip ir neįdomus, nes jisai buvo kaip ir aukščiau už juos ir jis teigė, kad jis nenori kalbėti apie kitus serinius žudikus, jeigu jie yra žemiau jo. Ir pats šitas teismo biologas yra įsitikinęs, kad kas būtent paskatino Garavito žudyti tiek daug vaikų, juk jis teigė, kad ankstyvas smurtas ir taip pat patirta ta visa seksualinė prievarta būtent šeimoj, kad jau tėvai buvo alkoholikai, kad niekas jau kaip ir nemylėjo, kad jis nelankė nei mokyklos, kad taip pat jisai turėjo daugybę visokių kitokių traumų, taip pat kiek vėliau jau kaip ir atsirado ta visa ir psichopatija ir narcisizmas, kad šitie faktoriai irgi prisidėjo prie visų šitų dalykų, nes kadangi jisai nejautė jokio gailesčio, nes kaip jau žino psichopatai, jie net nežino, kas yra gailestis ir jiems tiesiog jie neturi tokių jausmų, bet jie negali mylėti ir apskritai, kad jie tiesiog yra labai manipuliuojantis žmonės ir kad būtent šitie faktoriai ir prisidėjo prie viso to, kad kodėl jis apskritai žodė vaikus. Bet kad jis teigė, kad ankstyvi šitie patirti šito berniuko traumos visus labai prisidėjo prie visų šitų žiaurumų. Ir taip pat Louis papasakojo pačiam Markui vieną istoriją, kad jis teigė, kad sako, vienas vaikas buvo ypač išskirtinis ir kad aš jį atsimenu dar ir dabar, kad tas vaikas, sako, mes kaip ėjome iki tos vietovės, nes kadangi jie eidavo ilgus atstumus iki tokių vietovių, kad tas vaikas, sako, man pasipasakojo, kad jis buvo užpultas ne vieną kartą seksualiniu būdu jau prieš iš kitų vyrų ir kad jisai dėl to labai blogai jautėsi ir kad jis nesupranta, kodėl vyrai jam taip daro. Ir pats šitas Louis teigė, kad man tuo laikotarpiu šiek tiek kaip ir pagailo šito berniuko, kad jis jau buvo užpultas kelis kartus, bet jis teigė, kad tai nesustabdė manęs jam atliktai dar kartelį ir tai nesustabdė manęs jau galiausiai irgi nužudyti. Kad jis teigė taip, jis patyrė lygiai tą patį, ką ir aš, kad aš iš pradžių pradėjau galvoti, kad ir aš patyriau tos pačius dalykus, bet kiek vėliau tai man visiškai nerūpėjo ir aš vis tiek tiesiog jį nužudžiau. Ir taip pat Markas teigė, kad nepaisant to šito Louis draugiškumo, kad kai jis kalba ir kad jeigu tu žinai, kokius faktorius būtent turi patys psichopatai arba tie patys narcisistai, kad sako, tu gali labai lengvai atskirt, kad jis tikrai turi problemų ir kad jis tikrai tikriausiai turi tą pačią psichopatiją, nes kad sako, jie visi yra labai stipriai manipuliuojantys, kad visą laiką nori naudos tik tai sau. Taip pat Markas, ką jisai paminėjo per su interviu, kad sako, vieni žmonės yra įsitikinę, kad taip, jis padarė tiek daug subingų dalykų, bet kai jisai buvo sugautas, kad jisai padėjo teisėsaugai ir kad jeigu jisai nebūtų papasakęs teisėsaugai, kur yra būtent dauguma kūnų, kad tie kūnai niekada nebūtų atrasti, o galbūt būtų atrasti tik tai po daugybę metų. Ir kad kai kurie žmonės galvoja, kad jisai kaip ir pasitaisė ir kad jis kaip ir pagerėjo tam pačiam kalėjime, nes žiūrėkit, kad jisai padėjo teisėsaugai, bet pats šitas Markas teigė, kad tikrai ne, nes jisai tai nedarė dėl tų pačių vaikų, kad jisai darė tai tik dėl savęs, nes jis visų pirma žinojo, kad jisai gaus mažesnį tą kaltinimą, kad tuo laikotarpiu tikriausiai jisai galės anksčiau išėti į laisvę ir kad jis darė tikrai ne dėl tų vaikų, kad, pavyzdžiui, kai kurie iš tėvų atrastų savo vaikų kūnelius, kad tikrai tai nebuvo kažkoks
iš jo pusės gailesčio dalykas, kad jisai visą laiką viską darė tik tai dėl savęs. Jis pats Markas, kaip tik klausiau jo interviu, kurį jis atliko praeitais metais, kad jis teigė, kad taip, jisai žino, kad šitas serijinis žudikas gali išėti į laisvę ir kad jis tiki, kad jeigu jisai nenumirs pačiam kalėjime anksčiau, kad yra didelis, didelis šansas, kad jis vis dėlto ir išės į laisvę. Nes jie negali daugiau jo nieko kito apkaltinti ar įkalinti dar kartelį, nes maksimumas yra maksimumas pas juos ir viskas. Nebent jisai būtų įkalintas pačioj Venezueloj arba pačiam galbūt Ekvadorė, bet kadangi jisai yra pačioj Kolumbijoje, kad tai labai labai yra mažai tikėtina situacija. Ir pats Markas teigė, kad jis tikrai netikė, kad jisai pasitaisė ir kad jisai pasveiko, nes nuo šitų visų dalykų tu negali pasveikti. Jeigu jau tu tampi serijiniu žudiku, tai ir viskas, tu ir būsi visą gyvenimą serijiniu žudiku. Ir kad jeigu jisai išeis į laisvę, jis iš karto gali daryti tuos pačius dalykus. Nes jis taip pat sulygino patį jį su Pedro Lopez, pamenat, o galbūt ir nepamenat, nes tą video aš dariau jums labai labai senai, juk jis irgi buvo Pietų Amerikos serijinis žudikas, kuris irgi nužudė šimtus vaikų, bet jis visą laiką žudydavo būtent mergaitės. Ir kad jis irgi galiausiai buvo paleistas liktais 2002 metais, nes jisai taip gavo tą visą maksimumą, jis išbuvo tuos laikų tarpus kalėjime ir tuomet jisai vėl buvo paleistas į laisvę. Ir tik buvo paleistas į laisvę, praėjus vos keliem mėnesiam jisai vėl buvo apkaltintas mergaičių nužudymu, nes vėl buvo rasti kūnai ir tie kūnai buvo susieti su pačiu Lopez, nes pagal visą DNR sistemą, bet tiesiog pats Lopez jis kažkur pradingo ir jis nėra suimtas iki šių dienų. O jisai irgi yra serijinis žudikas, aš tą video jau buvau padarius senai, gal prieš metus, ne jau gal daugiau, gal prieš 2 metus. Jeigu norit, gali pasižiūrėti, kad sako, visa šita situacija gali vėl pasikartoti, kad šitas serijinis žudikas išeis į laisvę ir jeigu jis dar turės sveikatos kažkiek, nes jam dabar yra 63 metai, kad jisai gali iškart, kai tik jisai pamatys vaikus, vėl iškart pradėti tą patį daryti. Kad sako, taip, jis dabar yra uždarytas net nuo paprastų žmonių, nuo visų kalinių, nuo visko, tai galbūt tie visi jo jausmai yra šiek tiek nurimę, bet jis teigia, kad jis tikriausiai šitas serijinis žudikas fantazuoja savo galvoj iš vien, nes fantazijos jos niekada nedingsta pas tokius žmonės. Tai kad tikrai nebūtų gera mintis paleisti jį į laisvę, nepaisant to, kad jis teigia, kad jisai tikrai pasitaisė. Tai čia yra tokia visa šita šiurpi istorija apie šitą serinį žudiką Luis Alfredo Garavito, kuris yra tiesiog pirmoj vietoj kaip pagal skaičių aukų, jeigu įvestum į Google. Mano asmeninė nuomonė, jis tikrai niekada neturėtų išėti į laisvę apskritai. Mano manimu, tokiem žmonėm nereikėtų visiškai gyventi ir iškart juos reikėjo jam įvykdyti mirties bausmę. Nes tokie žmonės jie niekada nepasitaisys ir plus ant tiek sadistiškam būt, kad kankint kitus vaikus ir taip sadistiškai su jais elgtis ir tiesiog šimtam berniukų tai padaryti ar ir keliau mergaitėm, kad tai tiesiog yra, nežinau, protų nesuvokiama. Ir apskritai visos tos detalės, kurias aš skaičiau ir domėjausi, kad kokiais būdais jisai kankino tuos vaikus, aš tikrai net negirdėjau pas kitus šitus serijinius žudikus, kad taip, kai kurie serijiniai žudikai, jie puola, tarkim, vaikus, jie nužudo juos, kankina, bet ne ant tiek kankina, kaip šitoj būtent byloj, kad čia jau buvo visiškai net kitas lygis, tai tikrai jis neturėtų išeiti į laisvę ir aš tikiuosi, kad jis ir neišeis, bet negali žinot. Kaip ir praeitą video dariau, ne praeitą, o prieš kelias savaitės, ne jau gal prieš kelias mėnesius dariau, apie tą serinį žudiką, kuris sugrįžo į Prancūziją. Ir kad jis irgi tiek daug žmonių nužudė ir kad galiausiai jisai dabar irgi laisviai. Nežinau, kas čia su šita sistema darosi, kad kažkiek serinį žudikai dabar jau gali išėti į laisvę. Nežinau, bet tiesiog aš tikrai nepalaikau. Ko jau serinių žudikų tikrai nereikėtų paleisti į laisvę, nes manau, jie tikrai darys tą patį vėl. Tai čia yra mano asmeninė nuomonė, prašykite komentarus, kokia jūsų yra nuomonė. Ką jūs galvojate apie šitą serinių žudiką ir iš viso girdėjote apie jį, nes nors jisai yra topuose, apie jį nėra labai daug kalbama. Kodėl? Galbūt, kad jisai yra iš Pietų Amerikos, o ne iš pačios USA, nes jeigu visas šitas dalykas būtų įvykęs USA, tai tikriausiai būtų sukurta daugybė filmų, daugybė dokumentikų visokių ir panašiai, ir galbūt jisai tikrai būtų žinomas, taip pat kaip, pavyzdžiui, pats Ted Bundy, bet kažkodėl jisai nėra labai daug žinomas. Tai parašykite komentarus, galbūt kažką
kažkur suklydau, kažką praleidau, nes metų buvo labai daug ir daug visokių detalių, tai tikrai galėjau kažkur susimaišyti. Tai visiems gražios dienos, nepamirškit paspausti like mygtuką, užsiprenumeruoti mano kanalą dar kartelį, labai labai ačiū. Jau tiek nedaug trūksta iki 11 tūkstančių, tikiuosi, kad greitu metu aš ir surinksiu tą 11 tūkstančių, tai labai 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 visiems ačiū. Tai dar kartelį visiems gražios dienos ir tuomet susitiksim kitam mano videoje. Bye!